Sveiki, matas kas nors? Labas. Kuris atidarytas, nieko nesi. Matai. Esat baustai už beteisį vairavimą? Ne, ne, aš pirmą kartą pabandžiau, tai sakau, vairuot moku, sakau, nu kad čia pabandžiau, nuvažiuosiu. Kur čia norėtų žiūrėti? Į Grįžius. Važiavot vieną patį, nesuvaldęs automobilį, važiavot. Nu, aš negreitai važiavau, aš ant 46. Išlipat iš automobilio ir tiesiai namus jau. Išlipau iš to automobilio, ką darau, jau uždant ant tos mašinas viršaus, jinai plūdurėva. Plaukti nemoku, dar buvau panirusi, daugiau iš to išgašę matyti, kažkaip įsikabinau ten į tą toks, kur nuskendus tą mašiną, į tą turėkliuką, jį šiaip netaip visai.